Jis yra žmogus, kuris negali jaustis tuo, kurį ką tik išdūrė ir apžaidė prie kažkočio stalo ir juo labiau visam pasauliu matant. Ir jis negali prileisti, ne dėl to, kad jam rūpėtų mūsų regionas ar kas nors, bet dėl to, kad jam rūpi jis, situacijos, kada pasaulio atise Putinas laimėjo. Ir dėl to Trumpas tavo manimu gali būti tas, kuris sakys, o timsiu ir laimėsiu karą Ukrainoje. Aš šiaip tą patį galvoju. Dar geriau ar blogiau, tegu visi sprendžia, geriau ar blogiau. Aš manau, ir esu šitą mintim dalinęsis beje pastaraisiais metais įvairiuose formatuose su amerikiečiais respublikonais, ir jie taip labai dviprasmiškai šipsodamiesi sakė, tai va ta mintis, kai Putinas grasina branduoliniu karu ir Bidenas bijo ir dėl to atsitraukė, yra visiškai tikėtina, kad Trumpas sakytų, davai. Pabandom. I will nuke you 3 times greater. Laidą remia Meistro namai.